gerai. Sveiki, čia šeimos gydytoja Eglė, kuri atvyko pirmą savo visinę kelionę kaip gydytoja, ta, kuri gydė, žiūrėjo vaikus, saugusiosius taip pat. Ir aš norėjau paklausti, kaip Eglė atvažiavo, kaip apsisprendė atvažiavo tokią kelionę, apkeliauti pusę pasaulio, tam, kad prisidėti kažkaip prie tos misijos ir taip toliau. Ričardas pasiūlė, gana netikėtai pasiūlė, bet aš jau buvau pernai girdėjusi apie tą visą reikalą ir kaip tik buvom kažkaip pašneikėję namie, kad va, gal visai būtų įdomu, ir, bet tai buvo pernai. Nu, tai neišėjina taip lygdyčiai. O dar Ričardas paskambino ir kažkaip, nu, pakalbavom, kad gal taip, kaip tik buvo po atostogų, buvau labai pasiruošusi darbui ir sutikau iš karto. Paskui atrodė, kai jau tie su bilietais tos problemos viskas, jau kai antrą kartą paaiškėjo, kad jau važiuojam, tai jau buvo tokių abejonių. Bet jau nebebuvo pasėtis. Bet aš jau jau. Misija jau pasibaigė. Ir mes išskridam šiandien, jūs rytoj skrydis. Įspūdis. Filipinuose pirmą kartą esate. Pirmą kartą. Įspūdis. Šalies. Tokį pamatėt. Įspūdis labai daugelypis ir taip vienu žodžiu tikrai nepasakysi. Žinokite šitą klausimą po mėnesio. Pagalvot apie pačią misiją, apie tą santykį, susilietimą su žmonėmis, su vaikais, su bendruomenėmis, kurios nedidelės susikūrusios ne megapolėse, bet mažesniuose miesteliuose, Filipinuose, provincijoje. Visa tai buvo visiškai nauja patirtis. Įspūdžiai iš tikrųjų vat, kažkaip išsikristalizuoti reikia laiko, bet tai buvo labai gera patirtis. Visais atžvilgiais tai buvo labai gera patirtis. Bet jaučiamės labai pavargę, neišsimiegoję. Vertinimas jūsų iš 10 šios kelionės, kiek įvertinimas? Bendrai. Jeigu dabar, vat, dabar. Viskas taigi šiandien. 8+. Ačiū. Ačiū.